Mėlėjai, prieš 32 metus mes atkovojome nepriklausomybę ir kartu sugriovėme blogio imperiją. Tada galvojame, kad laisvę atgavome ir apgynėme amžiams ir kad jokios naujos blogio imperijos nebeatsigaus ir nedrįs daugiau į mūsų laisvę kėsintis. Toks mūsų tikėjimas greitai išgaravo. Jau 20 metų stebime, kaip blogis bando statyti savo imperiją į rytus nuo mūsų. Dabar mūsų broliams ukrainiečiams su mūsų pagalba tenka tą blogio imperiją stabdyti ir ją sutriuškinti iki galo. Šiandien Ukrainos nepriklausomybė ir laisvė yra ir mūsų nepriklausomybė ir laisvė. Ukrainos sienos yra ir mūsų sienos. Ginkime savo laisvę Ukrainoje. Kovo 11 yra mūsų įsipareigojimo laisvei diena. Slava Ukrainai! Šlovė laisvei!